vakaras, gerbėmieji beciai. Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai Hertz pristato rungtynes tarp Jonavos bet ir Klaipėdos Neptūno. Reguliarusis sezonas tęsis. Geriausių fizinių kondicijų. Kamuolį atkovoja šeimininkai ir Edvino Šeškaus taškai. Populiai nepataiko. Pelis jau rūksta į priekį. Ažolas Tubelis. Tai buvo pirmasis komandos tolimas metimas. Justas Furmanavičius, jos skrydis. Bet dabar kaip Gailius nepagavo permainų, jau Furmanavičius sėkmingai pralaužė Girdžiūno gynybą. Tubelis iš toli yra. Atsiprašo Furmanavičius. Krešmantui, sakyčiau, pasisekė, Jonavoje atsidūrė, nes gauna labai daug žaidimo laiko. Pacevičius nereaguoja, nekyla prie Larsono. Jonavičius perdavimas, jo klaida. Rinkovičiui, šis iš viršaus. Krešmantas viską sunkiai. Vieną minutę jau prabėgo. Larsonas. Vilmo Rinkovičius siūlo savo paslaugas. Sukasi ir vėl. Ir vėl įveikia Pacevičius. Slysteli Larsonas ir iš viršaus kamuolį grūda Martynas Pacevičius. Žaisti po 30 ar daugiau. Jis ir šiaip Neptūnas žaidžia daugiausiai po kiek daugiau nei 26. Krame, tritaškis. Tritaškį Ažolas jau buvo pataikęs. Larsonas po driblingo. Aukšta klasė, pirmąją kėlinę pirmųjų minučių. Su kokia jėga veržiasi Furmanavičius. Džiūnas prieš Larsoną. Tris taškai su pražanga. Jo labai apaudėliai. Ir tvarkyti su Justu. Belis. Polime turi ką pasiūlyti. Akrobatinis metimas. Mobalai. Vėl Gailius vargsta su Furmanavičium. Kreišmontas. Opa-pa. Trečiai tritaškį pataiko jo. Belis gerai krapšto kamuolį. Ir pabėgęs iš viršaus. Furmanavičiui tai nereikėjo jokios užtvaros. 3 minutės lieka iki kėlinio pabaigos. Mičovičius. Kampopa su Mičovičium ir Girdžiūnas galėjo ir Tubelio stogas. O Češkus ima kamuolį, siunčia į krepšį. Oi, prastas Gailiaus perdavimas į kovą, klaida Furmanavičius. Ir Sergiūno blokas, kiek netikslus. Furmanavičiaus perdavimas. Larsonas iš toli, koks Larsono kosminis metimas. Jis jo Gailius, Sergiūnas, Nilkirkas. Taiko. Šešėlio lenda. Geras perdavimas. Ramiai trūksta šuolio atletiškumo. Greitajame puolime. Kosminiu greičiu į priekį. Nilkirkas. Sargiūnas pats iki galo. Ir Lambrechtas netitvertas grūda kamuolį iš viršaus. O, Garetas iš kitos krepšio pusės. Pabėga Nukirkas ir nespėja grįžti namo. Yra, buvo padėtis. Tubelis kaip prastovinti pro dramę. Polimas Jonavo sukūrė. Eičovičius. Gailius pamuša kamuolį, perimtas kamuolys. Tubelis! Kaip bėga Tubelis! Atrodo, tai būtų pirmi. Daro, ką nori, Ažolas. Furmanavičius. Po driblingo Justo Gailius. Nepataiko. Tubeliui atšoka kamuolys. Išvinguriuoja Tubelis. 2+1. Kokia kūno... Iškart nepasiėmė Tubelio, paskolino į Neptūnui. Na, Šeškus! Ir nėra taškų. Galėjo Edvinas išlyginti rezultatą. Neptūnas vėl išlenda pro adato skilutę. Trečią kokį kartą. Dėl to pagarba abiem komandom.